Iki pietų pažvejojom, įsidėnojo labai karštą pasidarė ir reikia papietauti. Tai persirengiau brytkelnes ir atvažiavom į tą pačią stovyklavietę, kur nakvojom. Tik tai dabar diena ir šviesu, todėl aš nutariau jum nufilmuoti ir parodyti, kur mes su Mindaugu gyvenam. Va čia upė, Morumas. Graži, akmenuota, pakrantės pilnos ąžuolų. Čia mūsų mašina ir laužavietė. Čia yra tokia faina pašiūrė pastatyta, skirta turistams pernakvoti. Čia Mindė renka kažkieno malkas, iš kurių mes pasidarysim puikius pietus. Labai gražus stogas. Ponas Nemunai, žiūrėk. Ant stogo auga žolė, įsivaizduoji kaip fainai. Tai va tokioj vietoj mes gyvenam ir važinėjom iš čia žvejoti. Galima galbūt išsinuomoti kokį namuką, yra kempingėlių, bet tai kainuoja papildomai pinigėlių, kuriuos taupom. Ir be to mes iki vėlaus vakaro žvejojom, pamiegam ir vėl žvejojom. Tai oras geras, pagyvensim taip, liks pinigėlių, geriau vaikam lauktuvių nupirksiu, ne? Aišku, jeigu vaikai mamos klausys. Nemunai, kas vyra šeimoje, kas dabar prižiūri tvarką. O va, kas pietum nusimato. Pasišildėm pupelių ir toliau ant laužo kepsim dešrelės. Besdėsime į brytkelnes kaip šamai, žinok, Nemunai. Va, einam žvejoti ir vėl toks pats miškas, pažiūrėk. Opa. Su Mindė nutarėm, kad labai primena iš filmo Robin Hoodas. Nemunai, ir žinai, kas yra Robinas Hoodas? Kažkaip turbūt būsi praleidęs šitą filmuką per visus skorolindamas. Robin Hoodas yra plėšikas, kuris neva tai apiplėždavo turtingus ir atiduodavo vargšam. Ir filmas apie Robin Hoodą buvo panašiuose miškuose filmuojamas, tai jau mums tokios asociacijos. Pažiūrėk, sena giria kokia, didžiuliai medžiai. Lapuočių daug, labai gražu. Žiūrėk, patėjom prie upės, kokios gražios vietos. Ir čia takas toks geras pasirodo, čia žirgais jodinėja, nes yra žirgo kanopų pėdsakai. Tai čia nais jie jodinėja po šitą mišką su žirgais palei upę. Įsivaizduoji, kaip gražu. O, atsibeldėm ir iki upės. Labai gražu. Gražus lapuočiai, tokie miškai, paparčiai palei krantą ir srauni akmenuota upė. Labai sudėtingas žvejojimas. Šitas pūlas toksai atrodo dar nieko. Bet tokie va pavieniai akmenys vagoj daro savo darbą. Pravedimo per visą pūlą neina padaryti. Iššokau pažiūrėt vieną labai greitą pūlą. Nu, be galo gražu. Sraunu, gylis vidutinis. Ir tokios rėvos, ten tolumoje akmenys ir kabantis tiltas. Puliukas. Gražus, bet žuvies nesimato. O aplink žiūrėk kokia aikštelė, miškas. Pailsėt padaryta. Pasišviesiu visą su prožektorium, nes visiškai tamsu, nieko matyt neina. Ai, biškutė eina. Žodžiu, grįžom į savo kempingą, kur buvau dieną nufilmavęs. Laukia mūsų viešbutis ant ratų, autobusiukė, miegosim. Mindaugas papjausto lašinukų, biškį pasėdim prie laužo ir varom miegoti. Tuoj parodysiu. Va taip atrodo mūsų vakaras. Lašinukai, Mindės firminis alus. Mindė, kuris šiandien nepagavo lašišos. Ir va, ponas Nemunai mūsų kambarys. Patrauksim šitus daiktus, takeliai patiesti. Lendam į autobusiuką ir miegam. Taip, mes gyvenam.
O jūs nepamirškit, kad pavėluot galite į autobusą, todėl turite greitai apsirengti, susisukti, susikraut daiktus ir per duris klausyt mamos būtinai, ne? Geros dienelės mokykloj, Nemanai.